žingsnių tai akmenys traukia. Ne, mes važiuosim traukinį miestą. Čia dar neaišku, ir mes nežinom, kada traukinys. Gal jo ir nėra. Trumpai tariant, einam. Komentarą! Gerai, dirbam. Ar tu filmuoji, ne? Čia filmo pradžiai. Nežuvo!
specialų balioną, specialų. Eik pas mus, į mano pusę. Laukia, galvoja, kad mes pasakojame. Galvoja, kad jūs per langą. Bet tai mes jums pamojavom. Jums pamojavom. Kartu dičiau.